Tiesa yra svarbu. Sveiki, aš esu Skirmantas Malinauskas, jūs mano Patreon paskyroje ir mano YouTube kanale. Taip susiklostė, kad šią savaitę aš abu savo savaitinius valandinius video įdedu iš karto ir į YouTube, ir į Patreon kanalą. Ketvirtadienį jūs jau galėjote pamatyti mano valandos epizodą skirtą Klaipėdai, aš tikrai siūlau, kas nematė jį pasižiūrėti. Mano galva tai yra vienas stipriausių video šiame kanale, tai yra 5 istorijos 5 atskirai gyvenančių žmonių, kurie pasakoja apie savo susidūrimą su rimtomis problemomis, kurios kenkia jų sveikatai. Aš manau, kad trumpina jų gyvenimus ir tiesą pasakius, įdomiausia dalis, kaip į tai reaguoja valdininkai, vietos politikai, nacionaliniai politikai. Daug komentarų, daug siūlymų man pasikalbėti, daug naujų šaltinių, kurie nori pasidalinti informaciją, aš to labai labai džiaugiuosi ir nebejoju, kad į Klaipėdą artimiausiu metu teks vykti dar kartą. Toliau turiu atsivežtų temų, kurios yra praktiškai pabaigtos ir jas reikia paleisti, tačiau visą laiką atsiranda aktualijos ir su jomis man vienai par kitaip irgi tenka dirbti. Šiandien tema, kurią man išrinko mano Patreon darbdaviai, tai yra kiekvienas, kas mane remia 6 eurus ir daugiau, gali balsuoti, jų išrinkta tema yra ta tema, kurią aš privalau padaryti ir šį kartą būtent ši tema ir buvo išrinkta. Jinai šiek tiek vėluoja su, iš karto pasakysiu, kokia tai tema, jūs tai žinote, aišku, ir matote iš viršelio, mes aišku kalbėsime apie žiaurų nusikaltimą, kuris buvo įvykdytas Tauragės rajone, vienoje iš pramogų vietų, vienoje iš sodybų. Mes kalbėsime apie Jurbarke gyvenančius asmenis, jaunus žmonės, kurie atsiduria verpete šitų įvykių. Pirmiausia, aišku, mes kalbėsime apie auką, Karoliną, kuri mano galva ir jos tėčio galva, ir juos atstovaujančio advokato teigimu nesulaukia teisingumo. Aš čia esu linkęs pritarti, bet neskubėkit, čia nebus šitas video apie nuomonę. Aš tų nuomonių jūs galite pasiskaityti labai labai daug. Dabar toks jausmas, kad kiekvienas bando išsakyti savo nuomonę, kuo griežčiau, ten pasmerkti ir taip toliau. Aš iškart sakiau, kai man išrinko šitą temą, kad dirbdamas žurnalistu aš labiausiai nemėgau vieną dalyką. Tai aš labiausiai nemėgau, kad atsiranda kažkoks rezonansinis įvykis. Ir visi puola iš karto ieškoti tų pačių žmonių, klausti tų pačių klausimų, kas pirmas parašys, kas pirmas parodys reportažą, kas pirmas suras kokį nors sensacingesnį kampą, ištrauks kažkokią detalę iš konteksto. Man tai visada nepatikdavo. Man tai nepatikdavo, nes na, tai šiek tiek primena žiurkių lenktynės. Man tai nepatikdavo, nes žmonės, kurie įprastai lauktų pagalbos iš ir viešumo, ar ne, ir patys to viešumo siekia, kai ant jų pasipila visi tie skambučiai, kvietimai į pokalbius, laidas ir taip toliau, jie užsidaro, jie supranta, kad na, tai yra per daug jiem, ar ne, jiem tai tampa našta jau, o ne pagalba. Ir galų gale visame tame fone dar vienas svarbus dalykas, kad na, klausimas, o ką tu naujo gali pasakyti, nes iš principo žurnalistai dirba savo darbą, didelės pajėgos yra tam metamos ir aš sakiau, kad jeigu aš darysiu šitą temą, aš šitą temą padarysiu tik tokiu atveju, jeigu aš turėsiu istoriją, kurią aš galėsiu papasakoti ir toje istorijoje bus dalykų, kurie dar nebuvo girdėti. Ir šiandien aš manau, kad aš tą istoriją po pakankamai ilgo bendravimo, važinėjimo ir taip toliau aš ją turiu. Man teko be abejo bendrauti ir su nukentėjusiosios tėčiu, man teko bendrauti su pareigūnais, su savo šaltiniais Jurbarke, su žurnalistais, teko bendrauti su advokatu, man praktiškai neteko bendrauti, nes taktika pasirinkta įtariamojo yra nebendrauti su žiniasklaida ir jo advokato taktika yra nebendrauti su žiniasklaida, dėl to aš net nebandžiau tai daryti. Mūsų pozicija yra labai paprasta, jokių komentarų nebus. Ačiū. Man teko daug bendrauti su žmonėmis, būtent labai aukšto lygio teisininkais, kurių vertinimo aš prašiau. Aš netgi susiradau žmonės, kurie, sakykime, yra labai netipiški mano kanale, iš pramogų pasaulio ir su jais susitariau dėl interviu, tam, kad jie, nes jie matė nukentėjusią Karoliną, jai atlikinėjant reabilitaciją, bendravo, kalbėjosi ir aš galvojau, galbūt jie papasakotų ir tada aš jau pradėjęs montuoti šitą video ir galvodamas, galbūt aš jį parodysiu kitą savaitę, kai šiek tiek viskas aprims, supratau, kad na, ne, tai nėra iš tikrųjų tai, ką aš noriu daryti.
Aš galvoju pasikalbinti šalia galbūt, sakykime, įvairių moterų krizių centrų, namų, kurios randa, sakykime, prieglobstį, kai patiria smurtą šeimoje ar panašiai, vadovus, atstovus, pasikalbėti galbūt su moterimis, kurios yra patyrusios smurtą. Bet aš supratau, kad aš nenoriu išplauti šitos istorijos. Aš tiesiog, svarbiausias tikslas yra papasakoti, kas įvyko tenai, Jurbarke, ir aš manau, kad turiu papasakoti tų dalykų, kurių jūs paprasčiausiai nebūsite girdėję. Ir man įdomu netgi patys teisėjai, ir jie individualizuodami bausmes, jie įvertino visą tai, ką aš dabar papasakosiu, ar tai buvo tiesiog pasižiūrėta labai formaliai, sunešioti popieriukai, kaip žinot, sovietiniais laikais sunešiotos pažymos apie tai, kad asmuo neteistas, reputacija gera, darbo kolektyvas palaiko, mokytojai atsiliepė tik geriausiais žodžiais. Da zdravstvuit naš sud, samai gumanai sud v miri! Tai mano tikslas turbūt ir yra nepadaryti iš to kažkokio diskusijų šou, bet papasakoti jums istoriją ir aš tai savo apsibrėžiu kaip tikslą. Taip aš ir padarysiu. Ir mes pradėsim net ne nuo Manto, kuris yra nuteistas dabar jau asmuo, ir ne nuo Karolinos, ir ne nuo to išleistuvių vakaro, bet mes pradėsime iš tikrųjų nuo tėvų, mes pasižiūrėsime truputį istoriją, į kontekstą, kuriame augo šitie žmonės, koks yra tėvų ryšių kontekstas, apskritai, kas darosi Jurbarke. Man tai nėra svetimas miestas Jurbarke, aš praleidau praktiškai kiekvieną savo vaikystės vasarą, ten gyveno mano seneliai, aš manau, kad vyresni Jurbarko gyventojai tikrai juos žinos, tai buvo Juozas Malinauskas ir Valerija Malinauskienė. Juozas Malinauskas savo laiku buvo virgydytojas Jurbarko ligoninės ir gyveno Jurbarke, kai ta ligoninė buvo statoma ir iki paskutinių savo dienų jisai dirbo dar ligoniniai skirtingose pareigose, turbūt pabaigoje jau ten užsiemė tiesiog kažkokiais statistikos dalykais ir panašiais, bet jis buvo ir chirurgas, buvo ir okulistas, ir patanatomas. Mano močiutė vadovavo vaistinį Jurbarko, ar ne, bet pakankamai seniai, ir pakankamai senai yra mirus, dabar jau mano abu seneliai yra mirę. Jurbarke iki šiol yra mano tėvų, mano senelių būtas likęs, ar ne, kur mano tėvai karts nuo karto nuvažiuoja, ir man pačiam tenka ten apsilankyti, dėl to aš Jurbarką pakankamai gerai žinau, man tai nėra svetimas miestas, ten yra mano likusių draugų. Tai pasakot apie tai, kas tenai vyksta, kalbant, pavyzdžiui, apie organizuotą nusikalstamumą, aš taip pat turėsiu ir man keista, kad tie kampai nėra išlindę, nes iš tikrųjų mes netgi kai kalbam, kai aš kalbu apie Tauragę, o tai yra visai šalia nusikaltimas, apie kurį mes kalbėsimės, realiai vyko Tauragės rajone ir būtent Tauragės teisėsauga ir Tauragės teismai pirmos instancijos narpliojo šitą bylą ir klausimas, mes pasikalbėsim, kaip jie tai darė. Bet kai mes kalbam, pavyzdžiui, apie Tauragę ir aš, pavyzdžiui, pasakau apie Švinių, atsiprašau, kad aš jį vis miniu, bet man tas kontekstas matyt niekada nedings. Man daug kas sako, tai tu ten baigtų, ten viskas buvo prieš 25 metus arba prieš 20 metų, kuo aš toliau pasakau, tada prieš 15 metų. Ne, pavyzdžiui, Jurbarke, kalbant apie organizuotą nusikalstamumą, mes kalbėsimės apie vietos politikus ir apie jų vaikus. Na, 17 metais, pavyzdžiui, uždėkė, tai yra organizuota nusikaltėlių grupė teisiama, tarp jų yra taip pat ir politikų vaikų, tai yra ta aplinka, kurioje auga žmonės, tos vertybės, kurių jie semėsi, ir tai iš tikrųjų yra 3 metai atgal. Ar ne, tai jeigu mes kalbam apie tai, ar Lietuvoje dar egzistuoja organizuotas nusikalstamumas, ir kai visi sako, žinot, nu, jeigu egzistuoja, tai yra narkotikai, tai yra jie Lietuvoje tylus, jie viską daro užsienyje, stengiasi jau nebeprovokuoti, nepakliūti į akiratį, nieko panašaus, mes turime elementarų reketą, mes turime žmonių grobimą miesto centre, mes turime sumušimus ir taip toliau, ir taip toliau. Ir klausimas iš tikrųjų, vat, sakykime, jeigu mes turime tokius regionus Lietuvoje, tai kaip ten dirba policijos pareigūnai, kaip dirba teisėsaugos institucijos, ar ne, mes juos turim kelt. Bet aš pradėsiu dabar daug anonsavęs, aš pradėsiu net ne nuo paties pasakojimo. Žinot, kiekviename video aš stengiuosi arba daugelį jų įdėti kažkokį anonsą.
Čia yra daug tų filmuotų vaizdų, aš neturiu galimybės, aš tiesiog esu videoblogeris, tai aš kažką tiesiog pasimsiu kažkokius trumpus fragmentus iš to, kas jau buvo informacinėje erdvėje. Aš tikiuosi, kad tų fragmentų savininkai nesupyks, jeigu aš informaciniais tikslais, atskleisdamas visuomenį svarbią informaciją, panaudoju trumpas ištraukas iš jų turimos medžiagos. Tai bus portalų, praktiškai visų portalų medžiaga Delfi 15 minučių LRytas LT. Tai bus televizijų, LNK, TV3, Lietuvos ryto televizijos medžiaga, nes tai yra istorija, kuri sukasi jau daug, daug, daug laiko, ar ne, jau daug mėnesių. Ir tai be jokios abejonės, nei vienas iš tų fragmentų reportažų nebus esminės, man jie reikalingi tik kaip iliustracija mano istorijai papasakot. Aš manau, kad ta istorija, tai bus ta istorija, kurios paprasčiausiai nežino net ir tie, kurie tuos fragmentus arba tas laidas kūrė. Bet aš pradėsiu savo anonsą ne nuo to. Aš pradėsiu savo anonsą nuo, iš principo, nuo mitologijos, ar ne? Nuo literatūros, nuo filmų. Žinot, turbūt klasikinė yra situacija, kai mergina, moteris patiria seksualinį smurtą. Ir turbūt nuo, jūs dabar pamatysite klasikinius filmus su Klintu Istvadu, ar ne? Ir nežinau, ir Jungtinių Amerikos valstijų, ir Rusijos, ir kokius tik tai norite. Visame pasaulyje, indų filmuose lygiai tas pats, ar ne? Tai yra, moteris patiria seksualinį smurtą, jinai neranda teisingumo, teismai išteisina tuos nusikaltelius, kurie tai padarė, ir tada ateina keršto valanda. Tai mano galva, mes tuos pirmus du etapus jau sėkmingai praėjome. Mes pasikalbėsime, kodėl tie žmonės, kurie ciniškai sako, kad žiūrėkit, asmo nebuvo teistas, pirmą kartą sulaužė įstatymą ar ne, padarė nusikaltimą, spontanišką nusikaltimą, jisai būtent nenusipelno griežtesnės bausmės. Na, aš niekaip nesuprantu vieną dalyką, spontaniški nusikaltimai jie gali būti patys įvairiausi. Aš suprantu, jeigu tu eini girtas ten pirmą kartą kažkur paauglys, nežinau, į kažkokias muštynės įsivėlę. Aš suprantu, jeigu jis ten kažką galbūt parduotuviai pavogė kokį butelį alkoholio, nes pinigų neturi. Nežinau, aš suprantu, jeigu ten įvyksta koks vandalizmo aktas, nežinau, jis kokią ten stotelę nusiubė. Daug ką galima suprasti ir daug kur tu gali sakyti, kad iš tikrųjų tai yra, na, galbūt nereikia jo kišti į cypę ar ne už grotų, galbūt pakanka, kad jis kompensuotų žalą. Bet kai mes kalbame apie tai, kai praktiškai pilnametis asmuo, labai nedaug trūksta, kuris yra specialiai paruoštas, ar ne, kuris valdo kovinius menus, ar ne, kuris daužo kriaušę kiekvieną dieną, kuris eina į ringą atidaužyti kitų, jisai vykdo seksualinę prievartą, jisai išmuša savo aukai dantis, jisai smaugia ją ir padaro tokius sužalojimus, ir po to mes kalbam, kad tai, žiūrėkit, yra spontaniškas nusikaltimas, jūs turbūt juokaujat. Ar teismas įvertino, kas vyko po to? Ar teismas įvertino, kokius parodymus po to davė šitas asmuo? Ar jūs bent žinote iš tikrųjų, kas vyko? Ir ar tada jūs sužinosite, ar jūs po to galvosite, kad tai yra nuoširdus gailėjimasis? Nes aš, kai jau dabar sėdu pasako tos istorijos ir esu pakankamai tai įsigilnęs ir matęs medžiagą, kuri apskritai yra, mano galva, daugeliu neprieinama, aš negaliu pasakyti, kad aš ją mačiau, sakykim taip, man teko vienaip ar kitaip per vienus ar kitus šaltinius, pasakojimus ir panašiai susipažinti su ten minimais faktais. Nes aš suprantu, kad mane kita pusė labai greit gali patraukti irgi atsakomybėn. Tai, taip sakant, apsidrauskim. Visi faktai, kuriuos aš čia miniu, kurie sutaps su uždaros bylos medžiaga, jie yra sutampantis atsitiktinai. Bet aš manau, kad yra bylos veikėjai, tokie kaip teisėjai, kurie ir bylos šalis, kurios mato, iš tikrųjų, kad tai, ką aš kalbu, yra tiesa, jie mato bylos medžiagą jau labai tiesiogiai ir man klausimas, kodėl yra vertinama taip, kaip yra vertinama. Tai ir aš manau, kad tas klausimas lygiai taip pat iškils ir jum. Ir visiškai paskutinis dalykas, aš manau, kad dar yra viena instancija, tai yra kasacinė instancija, kuri jau nebevertins iš principo fakto klausimo, nebežiūrės faktinių aplinkybių, jinai vertins teisės klausimus, vėlgi yra abejonių ar bus priimtas skundas, bet tai yra rezonansinė byla, aš nemanau, kad kasacinė instancija, aukščiausiasis teismas išdrys nepriimti šitos bylos vertinti. Ir tiesą pasakius, aš nematau, žiūrint į teismų praktiką, galimybės, kad kasacinė instancija, aukščiausiasis teismas kažką pakeistų, bet yra šansas, kad byla bus gražinta.
įvertinti, vėlgi faktiniam aplinkybėm, įvertinti tai, kas nei Tauragėje, nei Klaipėdoje mano galva įvertinta nebuvo. Nes kitu atveju, jeigu mes turime situaciją, kai teisingumo nėra, kai žmonės, kai auka visuomenė mato, kad teisingumas nėra įvykdomas teismuose, vienintelėje vietoje, kur toks teisingumas gali būti vykdomas, iš tikrųjų mes tada turime pačius blogiausius dalykus. Ne tik nusivylimą visišką teismų sistemą, bet ir linčo teismus ir kitus dalykus, kurie na, normaliuose visuomenėse jų turi būti išvengiama. Teismai taip pat neveikia vakume, neveikia kažkokiame tuščiame, kažkokioje tuščioje erdvėje, ar ne? Tai yra mūsų visuomenės institucija, politikai kuria įstatymus, politikus renka žmonės ir tiesą pasakius, jeigu tie žmonės pradeda matyti, kad įstatymai yra tiek toli nuo teisingumo, kiek jie yra dabar, ar ne, kai asmuo yra nubaudžiamas bausme, kuri yra mažesnė už bausmę, kurią gauna žmogus šerną su stumbru sumaišęs, ar ne, arba ten kažkokią suktinę surūkęs ir pas jį ten randa tą mažą žolės kiekį. Nežinau, kažkokia kosmetologija, kuriai dabar 4 metai gręsia už tai, kad jin ten nelegaliai operacijas kažkokias kosmetinės atlikinėjo. Ar ne? Juk tai yra absurdas. Visi tą supranta, tie patys teisėjai tą supranta. Visi gali labai lengvai susitapatinti su šitą situaciją. Aš pats auginu 2 dukras. Į krantą, bet krantas tolo atolo Sulindai skolas, kol kas, kol kalba kolbos Yra debilam tolkas be kompaso Išvykti į vietovę, jį vadinasi toli, toli Bet esti arčiau, nei tu numanai Ir čia nepramanai Šiurpuliai didelio krūjo Kamera laukia nedujų, o nuteistųjo Sintetika ant galo liežuvio Jie irgi nenumanė, jį paprasčiausiai Troško, kažko, žosko Sudalyvauti eksperimente Bet buvo ne ekspertai, o šventė Troškimai kartais nuveda į vienutę Ir nesvarbu, kiek valandų tu ten Iki išprotėjimo viena minutė Tavo pragarui viena vienutė Ir nesvarbu, kiek valandų save įkalini Išėjimo nerasi, nes neturi alibi Iki išprotėjimo viena minutė Tavo pragarui viena vienutė Ir nesvarbu, kiek valandų save įkalini Išėjimo nerasi, nes neturi alibi Gali gėti atsitikti netyčia Tai nežmoniška tiesiog kablyščia Net ir patys tvirčiausi pilotai susilaukia atliotų Šokai aukščiau kartį, žiūrė, kad neišnešiotų Aidas gimdo aidą, kai voštuvai veikia per daug palaidai Įvykių įvykis susitiko tik tie, kurie muziką mylintys Ir nebuvo iškumo, kokia huinė garuoja iš kūno Tikėjusi kažko super linksmo Bet gavo tai, kas žudė inksto po inksto Norėjo truputį, bet gavosi totaliai Naktis prarijo, dabar tenka plaukti paliai Užsitęsusi trukme minučių Nahui nebegaliu, kiek laiko rato minučia Kameros durys užsuktos, neprasiverst artimiausiu metu Įsukos ir šukaus, vidu leikia dar skysčių ir cukraus Sustosi ar pysi ant viršaus, ar eisi į tirščius Išleiskit, kiek galiu rekaut jum Smilkiniai kalą melodiją rekvejum Esi tu, nebetoli eksito Bet dar veža nuo šito kito ir dar trečio Patekai į krematoriumą pečių Kaulus laužo senų ir nepilnamečių Matosi klaida kritinė, nebe Įsivinioja iš rytinio Apsupti kreditinių psichinė Čia nebe garažas Balsai man nebe gražas Esu įkaitu Tarp savo džiaugsmų Salų neapykantų O palisė taip norisi Black, black Prabaliavoju tą visą poilsį Esu įkaitu Tarp savo džiaugsmų Salų neapykantų O palisė taip norisi Black, black Prabaliavoju tą visą poilsį Iki išprotėjimo viena minutė Tavo pragarui viena vienutė Ir nesvarbu kiek valandų tu ten save įkalini Išėjimo nerasi, nes neturi alibi Iki išprotėjimo viena minutė Tavo pragarui viena vienutė Ir nesvarbu kiek valandų save įkalini Išėjimo nerasi, nes neturi alibi
Pradėkime galbūt nuo pradžių, net ne nuo Manto Icikevičiaus, bet pradėkime nuo jo mamos, nuo jo tėvų ir nuo aplinkos, kurioje jis užaugo. Tai šiuo atveju tiesiog pasižiūrėkite iš tą nuotrauką, čia sėdi dvi draugės, dvi buvusios aktyvios darbo partijos narės, Jurbarko skyriaus darbo partijos aktyvas, tai yra Vilma Venslauskienė, jinai yra su skarėlė, ir Laura Icikevičienė, kuri plačiau šypsosi. Na ir Laura Icikevičienė, jūs jau turbūt supratote, tai yra Manto Icikevičiaus mama. Galbūt nuo jos ir pradėkime, tai yra žmogus, kuris šiuo metu dirba Jurbarko rajono kūno kultūros ir sporto centre, eilinė specialistė, iki tol jie teko dirbti mokytoje, jinai pati atsikėlė į Jurbarką iš Labgirių dvaro, jis yra neturi Eržvilgo, tiek kiek teko kalbėti su savo šaltiniais Jurbarke, tai iš tikrųjų yra vieta, kurioje, na, kurioje augo praktiškai asocialų žmonės. Na, dar kitaip galima pasakyti, tai buvo praktiškai landinė, nesutvarkyta, labai labai prasta buitis, na, bet žmogus iš ten ištrūko. Šiuo metu Icikevičių šeima gyvena Jurbarke, dideliame name. Jos vyras Daivaras Icikevičius yra automobilių meistras, jisai ardo automobilius, pardavinėja juos detalėmis ir panašiai. Na ir yra du sūnus, tai yra Mantas ir Ignas Icikevičiai. Mantas Icikevičius yra tas žmogus, apie kurį mes kalbėsime daugiau. Kodėl šalia yra Vilma Venslauskienė, tarybos narė, darbo partijos skyriaus pirmininkė? Aš priminsiu, kad per skandalą kilusi pati Laura Icikevičienė sustabdė savo narystę darbo partijoje. Bet Vilma Venslauskienė čia yra labai svarbus asmuo. Pirmiausia, todėl, kad šios dvi moteris, jeigu jūs ieškotumėte informacijas, praktiškai rastumėte apie jas kartu daug informacijos. Jos yra ne tik politinės bendražygės, draugės. Jos kartu 2015 metais atsiduria balsų pirkimo skandale, kai vyriausia rinkimų komisija netgi išbraukė abi jas iš sąrašo, o Vilma Venslauskienė yra laimėjusi netgi tarybos nario mandatą. Tačiau dėl balsų pirkimo jos yra šalinamos. Aplinkybės, bent jau man atrodo, akivaizdžios, aiškios, ten yra ir kainos, ir kas buvo dovanojama, na, pavyzdžiui, už pradėjus Marijampolės vyriausiam policijos komisariatui tyrimą buvo nustatyta, kad buvo siūloma už balsą 2 eurai ir alaus skardinę. Na, taip pat buvo nurodyta, kad, pavyzdžiui, Vilma Venslauskienė savo ūkio darbuotojams aiškiai nurodė, už ką jie turi balsuoti, buvo ten dalinami biuleteniai. Na, biuletenių pavyzdžiai, kaip reikėtų balsuoti, ir buvo reikalaujama, kad jie atsiskaitytų, kai balsavo. Na ir taip toliau. Iš tikrųjų, šios dvi moteris buvo pašalintos, vėliau vyriausios administracinis teismas pakeitė sprendimą vyriausios rinkimų komisijos ir jos buvo grąžintos. Dabar Vilma Venslauskienė yra turbūt svarbi tuo, kas jie supa, ar ne? Tai yra irgi panaši situacija, kaip ir Lauros Icikevičių, nes jinai augina du sūnus, jos vyras yra Kestutis Venslauskas, ir tiesą pasakius, bandžiau išsiaiškinti, ką jisai veikia, žinau, kad tai yra asmo, kuris jurbarkiečiam yra labai gerai žinomas, šiuo metu jisai vadovauja uždarą akcinį bendrovį Requiem, ir jisai jai vadovauja, berods, bent jau ta įmonė egzistuoja nuo 93 metų, aš pabandžiau pasižiūrėti, iš tikrųjų, kuo užsiema šitą įmonę. Na, aš suprantu, kad jokios finansinės ataskaitos yra neteikiamos ir apskritai man klausimas, kaip šita įmonė gali egzistuoti, kai jinai apie save nepateikė jokių duomenų. Štai čia aiškiai matome, kad Kestutis Venslauskas nuo 1993 metų gegužės 21-osios yra uždarosios akcinės bendrovės Requiem vadovas. Jokios informacijos apie šitą įmonę nėra. Yra vadovas, trys valdybos nariai, jūs patys matote, kad nei informacija apie skolas, yra įstatinis kapitalas 18440 litų, šiuo metu yra likviduojama šita bendrovė, na ir matote, transporto priemonės, autoparko vertė ir panašiai, visa tai yra tiesiog nuliai. Na, galima tik tai pasakyti vieną dalyką, kuris man pasirodė įdomus, tai yra kokia veikla yra šitos įmonės. Tai yra sveikatos priežiūros, švietimo, kultūros ir kitų socialinių paslaugų, išskyrus socialinį draudimą, veiklos reguliavimas. Labai įdomi pasirinkta veikla, taip pat įdomiai pasirinktas pavadinimas, nes Requiem iš lotynų kalbos išvertus reiškia amžiną atilsį, na ir tai yra liturginis kūrinys, kuris dažniausiai yra atliekamas iš 12 dalių, jis dažniausiai yra atliekamas laidotuvių metu. Beje, jeigu į Vilmą Venslauskienę mes pasižiūrėtume irgi pamatytume, kad jinai jokių duomenų, nors yra politikė, apie save nepateikė. Štai taip atrodo darbietės Jurbarko politikės
užpildytą vyriausios rinkimų komisijos formą, kurią privalu pildyti dalyvaujant rinkimuose. Jūs patys matote, kad nieko nei tautybė nenurodyta, nei visuomenė veikla, nei šeiminė padėtis niekas. Ir galbūt tai yra nenostabu, dėl to, kad jos šeima visa yra susijusi su teismais ir su kriminalu, aš tą sakau labai užtikrintai. Rokas Venslauskas, vyresnis jos sūnus, 2017 metais yra teisiamas už turto prievartavimo organizuotojo grupėje. Jos jaunesnis sūnus, Matas Venslauskas, 2015 metais teistas už kelių asmenų sumušimą, irgi nusikaltimas atliktas grupėje. Tėvas irgi yra siejamas su kriminaliniu pasauliu. Žodžiu, šeima, kuri, na, nežinau, turi didžiulę įtaką ir gali iš tikrųjų pagąsdinti bet kurį Jurbarko gyventoją. Pati Laura Cikevičienė, iš tikrųjų, nepaisant to, kad yra gera Vilmos Venslauskienės draugė, na, gyvena šiek tiek ramesnį gyvenimą, Daivaras Cikevičius teistas nėra, na ir Mantas Cikevičius, apie kurį mes kalbėsime, kuris užsiema kovos menais, kuris iš tikrųjų irgi yra žinomas, apie jį dabar jau daug kalbama Jurbarke, ir ne tik Jurbarke, jis irgi teistas nebuvo, tai yra į kažkokias kriminalines istorijas neįsivėlęs, bet aš priminsiu, kad tai yra asmo, kuris visai neseniai sulaukė pilnametystės. Koks būtų jo likimas, jeigu jisai nebūtų įsivėlęs į šį skandalą, aš spręsti nesiemu, bet aš manau, kad labai svarbu suprasti kontekstą, kur auga jisai, kokioje aplinkoje auga jisai, su kokiais žmonėmis yra bendraujama, kas yra jo vertybės, kas yra jo pavyzdžiai, todėl kad toliau jau aš pasakosiu, pavyzdžiui, informacija, kuri yra ir byloje apie tai, kaip jisai elgiasi ne tik prieš nusikaltimą, padaręs nusikaltimą, bet ir po nusikaltimo. Ir mano galva, tuos kontekstus reikia suprasti, nes iš tikrųjų, jeigu mes kalbame apie žmogų, kuriam ne įstatymas, o tuos vadinamos banditų panetkės yra artimesnės, tiesą pasakius, kalbėti apie kažkokius nuoširdžius atsiprašymus ir panašiai, apie tai, kad jis pasitaisys, na, aš manau, kad iš tikrųjų yra, tai yra labai labai naivu. Bet dabar keliaukime į būtent tuos įvykius, kurie ir paskatino visus atkreipti dėmesį tai, kas darosi Jurbarke. Na ir pirmiausia pasikalbėkime apie išleistuves, moksleivių išleistuves. Pernai, gegužės 25 dieną, tiksliau sakant, naktį iš gegužės 25-26, Eržvilko gimnazijos, kurią dabar matote savo ekranuose, vyresnių klasių moksleiviai susirenka vienoje iš sodybų Tauragės rajone, šalia Skaudvilės. Tai yra 10-11 klasių, 12 klasių moksleiviai. Turbūt reikėtų sakyti ne išleistuvės, o gal pabaigtuvės mokslo metų, tai turbūt būtų tiksliau. Yra pirtis, yra kaimo turizmo sodyba, susirinkę daug jaunimo, na ir tai, kas įvyksta, jau yra pakankamai plačiai aprašyta. Aš galiu tik tai rezumuoti, tikrai nepasakodamas jokių detalių, kad merginai, Karolinai, kuriai tuo metu 17 metų, yra išmušami dantis, yra sulaužomas žandikaulis, yra pažeidžiama trachėja, lieka smaugimo žymės. Daug kas klausia, kodėl, jeigu viskas vyko naktį sodyboje, kodėl niekas nepadėjo, mergina šaukė, pagalbos nesulaukė. Na, todėl, kad visa tai vyko ne sodyboje, kai pasakojo liudininkai, kai buvo duoti parodymai. Mantas Cikevičius su Karolina išeina pasivaikščioti. Karolina perspėja savo draugės, kad grįš už 15 minučių. Jie išeina vaikščioti, užtrunka, grįžta vienas Mantas. Kai jo paklausė, kur yra Karolina, jis pasako, kad nežino. Na, tada jos draugės ir draugai, jie išeina jos ieškoti. Aišku, visi yra sunerimę, supranta, kad kažkas ne taip. Jie randa ją pievoje, gulinčią, krūvina, kaip ir sakiau, su tais tikrai labai žiauriais sužeidimais. Čia iš karto kyla klausimas, žmogus palieka kitą asmenį situacijai, kuri gali kelti jai pavojų jos gyvybei. Na, įsivaizduokit, jeigu netektų sąmonės, kraujuoja, ar ne, burnos ertmė, tu gali ir užspringti, gali būti pačių įvairiausių aplinkybių ir vėlgi už palikimą tokios būsenos asmens situacijai, kuri gali potencialiai kelti pavojų jos gyvybei, irgi yra numatyta baudžiamoji atsakomybė. Na, dabar jau aišku yra ir teismai yra aiškiai pasisakę, buvo bandymas išprievartauti. Mantas Cikevičius sumuša gerokai už save, čia net nėra ką kalbėti, ir fiziškai silpnesnį žmogų, bet aš galbūt noriu dar vieną dalyką padaryti čia.
Mes tikrai visi absoliučiai gerbia Karolinos privatumą, bet man atrodo, yra informacija, kuri jau buvo pasirodžiusi viešoje erdvėje ir kurią vis dėlto svarbu įgarsinti, nes tai šiek tiek suteikia konteksto visai situacijai. Tai kai mes kalbėjome apie Mantą Icikevičių, nors, sakau, jisai, sakykime, žmogus, kuris kriminalinės praeities tiesiogiai neturi, bet tai yra žmogus, kurį visą laiką iš visokiausių jam nemalonių situacijų gelbėdavo jo mama. Kalbant ir apie Pantera klubą, su kurios treneriu Mindaugu Smirnovu nekartą yra Manto mama kalbėjusi įvairiais klausimais. Mindaugas Smirnovas yra Kęstučio Smirnovo buvusio Seimo nario brolis, žinoma, bušido kovotojo. Man pasakojo daug istorijų ir dėl, kas vyko tame klube, žmonės, kurie kartu sportavo su Mantu Icikevičium, man pasakojo, kas vyko mokykloje, bet problema yra tame, kad aš neturiu galimybių jų patvirtinti ir tiesiog pasakoti gandų aš nenoriu, bet vienas dalykas yra faktas ir tą aš girdėjau ne iš vieno šaltinio, tai yra, kad Mantas visą laiką buvo labai drąsus, nes galėjo pasitikėti ir pasikliauti savo tėvais, kurie jį iš tokių situacijų ištrauks, ypač iš mamos. Ir aš kalbėjau, kad mamos ryšiai šiuo atveju yra akivaizdus ir su politikais, vietos politikais, nacionaliniais politikais, ir su žmonėmis, kurie aiškiai susiję su nusikalstamu pasauliu, yra teisti, ir reikalų esant, jie tikrai gali padėti taip, kaip niekas kitas padėti negalėtų, ten pagazdinant, paspaudžiant ir taip toliau. Mes labai nesaugus šiai minutėje. Galvojot, kad gali bandyti paveikti liudinių, aš to net nebejoju. Bendrai, jeigu šitą istoriją nebūtų sulaukusi tokio rezonanso, visuomeninio pirmiausia rezonanso, tai aš manau, kad šitą istoriją galėjo baigtis visai kitaip. Kodėl? Todėl, kad Karolinos situacija yra visiškai priešinga nei Manto. Jinai auga su tėvu, tėvas yra paprastas darbuotojas, jisai dirba, na, sakykim taip, gamybinėje įmonėje, Jurbarke gerai žinomoje, ten dirba nemažai žmonių, jis yra darbuotojas, kuris dirba pamainomis, nuo 3 metų jisai vienas augina dukrą, Karolinos mama yra žuvusi avarijoje, jam padeda artimieji, sakykim taip, ir jo finansinė situacija vargu bau ar leistų tinkamai ginti teismuose savo dukros interesus, ir tiesą pasakius, galimybė jam, jis neturi jokių ryšių, nei juo labiau kalbant apie kriminalinį pasaulį, bet tas pats apie politikus, apie kažkokius žinomus verslininkus ir panašiai, kurie galbūt galėtų kažkada būtų sulaukę paslaugų, o paskui atsimokėti tuo pačiu. Tai yra pažydžiama šeima, ar ne? Ir tik tai tas viešumas ir tas visuomenės dėmesys, kuris buvo nukreiptas tą situaciją, padėjo jiems iš tikrųjų kovoti. Ir tai yra labai svarbu suprasti. Dabar mes prieš keliantis į teismą turbūt reikia dar labai, labai kelias svarbias detales įvardinti. Tai pirmiausia, kai mergina yra randama, kai kyla skandalas, jau kviečiama policija, pats Mantas Icikevičius elgiasi labai šaukiančiai. Tai irgi yra fiksuota byloje, jis ne vieną kartą kartoja, kad jį ištrauks, jisai apeliuoja į savo artimuosius giminaičius, kad čia viskas bus užglaistyta ir taip toliau. Tai jisai daro liudininkų akivaizdoje, tai jisai daro jau kaip paaiškėjo jo nusikaltimo pasekmes. Bet yra dar svarbesni dalykai, kurie mano galva yra esminiai. Kai vyksta pirmosios apklausos, jau pradėjusi kiti esminį tyrimą, ką sako Mantas Icikevičius. Aš suprantu, kad nežinau, žmogus galbūt išgėrė, nežinau, kažkas jam atsitiko, balti arkliai, kažkokie ten psichiniai sutrikimai ir jis ten ima elgtis nedekvačiai, ar ne, ir po to, nežinau, atsigavęs, na, jis turbūt turėtų susivokęs, kas vyksta aplinkui, ar ne, na, jeigu jam iš tikrųjų būtų gaila, jisai turbūt elgtųsi visiškai kitaip, jis atsiprašinėtų nukentėjusiosios, suteiktų jai pagalbą, jisai pripažintų savo kaltę ir panašiai. Bet ką jisai daro pirmųjų apklausų metu? Pirmiausiai įsivardina, kad taip, buvo artimas bendravimas, bet jis buvo abipusiu sutikimu. Jis nežino, kas sumušė ir sužalojo Karoliną. Jis netgi duoda parodymus, kad tai galėjo būti kažkokie atvykę kiti asmenys, kurie buvo Karolinos pažįstami. Jisai jų nepažįsta. Tai jūs galite įsivaizduoti, reiškia, kas darosi žmogaus galvoje, kai jis duoda tokius parodymus. Ar mes galime kalbėti apie tai, kad jis nors kiek gailisi. Jis ne tik nesigaili, bet jis elgiasi taip, kaip elgiasi tie patys, tokie ciniškiausi
banditai, kurie meluoja, jie žino, kad jie meluoja, jie žino, kad už melagingus parodymus atsakomybė numatyta yra tik tai liudininkam, bet nėra kaltinamiesiam, kaltinamieji gali meluoti kiek nori. Narija pateikinėja tokias visiškai ciniškas versijas, kurios, aišku, yra, jos yra nieko vertos ir jos, aišku, subyra iki teisminio tyrimo metu. Tik vėliau, kai prasideda, kai viskas persikelia į teismus ir kai jisai supranta, būtent Mantas Jacikevičius supranta, kad jam gresia labai rimti nemalonumai ir dėl kylančio, ir jau kilusio rezonanso, ir dėl to, kad tai yra tikrai nusikaltimas, už kurį, tiesą pasakius, na, sakykime taip, lytinis smurtas, ta seksualiniai nusikaltimai, net ir tose pačiose zonose, pataisos namuose, net ir tarp nuteistųjų, tai yra vertinama kaip ypatingai šlykštus nusikaltimai, ar ne, žmonės tokius nusikaltimus padarė, jie labai dažnai, na, automatiškai atsiduria prie tų žemesnės kastos ar nenuskriaustųjų asmenų. Pirmas dienas. Nieko, pirmas dienas būtent, kad nieko nebus, visi draugiški, visi žiūri, kas tu per žmogus. Tikrai, nu, nėra jokių nesąmonių, kaip ten, nežinau, kažkas bando pateikti galbūt. Galbūt nesąmonės yra tiem, kas turi galų kažkokių, kas kažkokiose bylose davė parodymus, kažką pridavė galbūt, nu, tiems galbūt reiktų susirūpinti. O jeigu nesi nieko blogo padaręs, nusikaltimas, nu, kaip pasakyti, vėl ne kažkoks tai išprievartavimas, nes tai nėra toleruojama. Tai, nu, visi pirmom dienom žiūrės, kas tu per žmogus ir viskas, niekas nieko nepuls daryti ir po to jau, jeigu pats kažką netaip elgsės, tai ir galbūt nelabai ir pritaps. Ir matyt, suvokdamas, kas jo laukia, tada jau Mantas Jacikevičius įjungia visą savo kaip sakant, aš nenoriu sakyti šau, bet man tai yra labai panašu. Tos visos ašaros viešumoje, tėvų palyda, kuri neva tai įsaugo ir taip toliau. Tai, ką jisai daro, nepanašu į gailestį. Dar daugiau, aš niekaip nesuprantu, jeigu žmogus nuoširdžiai gailisi, kokiu būdu jisai skundžia pirmos instancijos sprendimą teismo nuosprendį. Nes ten yra tas sprendimas, jis iš viso yra pasityčiojamas. Jam yra skiriama laisvės atimimo bausmė 3,5 metų. Atidedama jinai, tai reiškia, kad iš principo jisai nesėdės, jeigu per 3,5 metų nenusikals, ir jam yra skiriama sumokėti 5000 eurų ir padengti gydymo išlaidas. Tai, na, neturtinė žala yra įvertinama 5000 eurų. Tai be jokios abejonės jau tuo metu visi kalba, kad nuosprendis yra neadekvačiai švelnus. Tu kaip, maža bausmė. Mergaitė gyvenimas sugadintas visam gyvenimui, sunku visi ištrinti viską iš to iš atminties. Ant tiek išniekinti mergaitę ir tokį bausmę gauti, tai ką žinau. Kitas klausimas yra, ir nepaisant to, Mantas su jo advokatu skundžia tokį sprendimą ir jisai prašo perkvalifikuoti kaltinimą, kad tai nebūtų pasikėsinimas išžaginti. Ir jis motyvuoja, kodėl taip jis nori, kad taip, kai tai būtų perkvalifikuota, kad jis pats sustojo, neva jis pats apsisprendė to nedaryti. Aš tau atrodau sadistas? Žinai, norėdamas ant tavo kaktos, dabar galėčiau įsikept kiaušinį. Matai, mergyt. Norėčiau tikėti, kad tu suvoki, net ir dabar, kad mano veiksmuose nėra jokio sadizmo. Mes nežinom iš tikrųjų, kaip buvo. Gali būti labai daug įvairių versijų, aš į jas neisiu, bet esminis momentas, jeigu žmogus iš tikrųjų gailisi, jeigu žmogui iš tikrųjų ateina suvokimas, ką jis padarė, na, man sunku suprasti, kaip jisai gali pirmiausia kurti tokias versijas, kurios iš tikrųjų yra atviras pasityčiojimas iš nukentėjusios, o antras dalykas skųsti tokį sprendimą, kuris ir taip yra dovana jam, ir dar sakyti, kad žiūrėkit, prašom mane išteisinti dėl veikų, kurios yra akivaizdžios. Teismas netenkina šito nuteistojo dabar jau prašymo, bet tada mes galime kalt klausimą, kiek iš tikrųjų tas nuoširdus yra atsiprašymas. Dar vienas dalykas, kuris iš karto sukelia klausimų, yra iš karto po įvykio atlikta teismo medicinos ekspertizė, taip vadinama abdukcija.
jos metu yra nustatoma, kokio lygio sužalojimai padaryti asmeniu ir nuo to labai tiesiogiai priklauso, kokia atsakomybė bus taikoma nusikaltėliui. Visus tikrai pribloškė teismo ekspertų išvada, kad mergina Karolina patyrė nesunkų sveikatos sutrikdymą. Praėjo daugiau nei metai iki šiol, aš nekalbu apie tai, kad mergina turėjo gydytis ligoninėje, aš nekalbu, kad visi suvokia, kad tie sužalojimai jie buvo itin žiaurus, iki šiol yra dar sveikatos klausimų, kurie turės būti sprendžiami, sakykime, rekonstrukcijomis, operacijomis ir taip toliau. Praėjo daugiau negu metai. Kaip gali būti taip, kad sveikatos sutrikdymas yra traktuojamas kaip nesunkus? Na, aš tai paaiškinsiu. Štai čia yra sveikatos apsaugos ministerijos patvirtintos sveikatos sutrikdymo masto nustatymo taisyklės. Na, praleiskime, čia iš tikrųjų yra labai labai daug, ką galima būtų cituoti ir skaityti, bet štai yra sunkus sveikatos sutrikdymas baudžiamo kodekso 135 straipsnis ir nesunkus sveikatos sutrikdymas baudžiamo kodekso 138 straipsnis. Ir kas yra sunkus sveikatos sutrikdymas? Tai yra visa tai, kas yra išvardinta čia. Regos netekimas, klausos netekimas, kalbos netekimas, vaisingumo netekimas, neštumo netekimas. Ir štai čia yra tas punktas, kurio keista, kodėl netaikė, tik kitoks sunkus suluošinimas, sužalojimas, susargdinimas arba jo sukeltos komplikacijos ir jų pasekmės. Na, bent jau tai, kas įvyko su nukentėjusioje, man panašu į sunkų suluošinimą, bet galbūt ir ne, nes su medikas kaukolės skliauto atviri, lūžiai, galvos smegenų sumušimas, sunkus difuzinis galvos smegenų aksonų sužalojimas, kraujo ir ar likvoro išsileimas virškėtojo ar po kietojo galvos smegenų dangalų, toliau kaklos lankstelio išnarinimas, panirimas, nugaros smegenų sužalojimas, na, čia galima daug skaityti, gerklų ir trachėjos sužalojimas sukėlęs kvėpavimo sutrikimą, kuriam pašalinti nukentėjęs asmo buvo inkubuotas arba jam buvo atlikta tracheostomija. Dabar esminis momentas, kad trachėja buvo pažeista Karolinai, tačiau jai nereikėjo atlikti šių sudėtingų procedūrų, vėlgi tai jau nebesiskaičiuoja kaip sunkus sveikatos sutrikdymas, krūtinės lastos ertmės ar pilvaplėvės ertmės kiauriminis sužalojimas. Na, inkstai, aorta, atviras žastikaulio, šlaunikaulio ar blauzdikaulio kūnų lūžis arba uždaryk kurių nors dviejų iš nurodytų kaulų kūnų arba žastikaulio arba šlaunikaulio kaklo lūžiai. Tai vėlgi lūžė žandikaulis, kadangi lūžo ne du, o vienas ir ne atviru būdu, o uždaras lūžis yra, vėlgi nesiskaičiuoja kaip sunkus kūno sužalojimas. Dubens kaulų abipusiai lūžiai, sužalojimo sukeltas sunkus šokas, riebalinė ar oro embolija, umus inkstų veiklos nepakankamumas ar kita pavojinga gyvybei būsena. Vėlgi, sužalojimo sukeltas sunkus šokas, ar jisai buvo, na, žmogus paliktas gulėti praktiškai be sąmonės sumuštas kažkur pievoje. Žodžiu, visa tai, ir čia, sakykime, yra punktas, kuris bent jau man yra gana panašus, bet sekasi mantui, jam tai neskaičiuojama kaip sunkus sužalojimas. Kaklo suspaudimas ar kitokia mechaninė asfikcija lydima objektyviais duomenimis patvirtinto galvos smegenų kraujotakos sutrikimo. Kadangi nėra patvirtinto smegenų kraujotakos sutrikimo, tai tada skaičiuojama, kad tai yra lengvas kūno lengvas sveikatos sutrikdymas, o nesunkus kūno sužalojimas, ne, čia toliau specialus susargdinimas, yra jau tokie specialieji atvejai, na, apie susargdinimus ir paskui nepataisomas kūno subjaurojimas. Tai jeigu tu gali, nežinau, dantis įsidėti, jeigu tu gali po kažkiek tai laiko ten sumušimo žymės praeina, žaizdos užgyja, tai nėra sunkus kūno sužalojimas. Kodėl tai yra labai svarbu? Tai yra svarbu todėl, kad baudžiamajame kodekse 18 skyriuje nusikaltimai žmogaus sveikatai yra keletas straipsnių, kurie reglamentuoja sveikatos sutrikdymus. 135 straipsnis būtent reglamentuoja sunkus sveikatos sutrikdymas. Čia galima apie daug dalykų kalbėti, bet esminis dalykas yra sankcija, tai yra baudžiamas laisvės atimimu nuo 2 iki 12 metų. Mažiausia sankcija nuo 2 metų nelaisvės.
Tuo tarpu 138 straipsnis nesunkus sveikatos sutrikdymas. Vėlgi čia galima viską skaityti, jūs girdėjote ką tik tai taisyklės, baudžiamas laisvės atėmimu iki 5 metų. Tai yra individualizuojant bausmę galima ir neskirti realaus laisvės atėmimo bausmės. Kitaip tariant, čia yra sunkus kūno sužalojimas dėl to, kad yra sulaužomas kaukolės skliautas. O čia yra tik nesunkus sveikatos sutrikdymas, dėl to, kad yra vidinis žandikaulio lūžis, na ir gal dar keli iškritę dantis. Ir čia jau galima parašyti visą vadovėlį smurtautojams. Žinot, jeigu kada nors ką nors užpulsite ir sudaužysite, sužalosite, tai jūs galite sulaužyti ranką, nieko baisaus. Bet jūs turite būti tikri, kad tai nebus atviras lūžis, nes tada iš karto jums kils žymiai didesnės problemos. Jūs galite smaugti žmogų irgi nieko baisaus. Išskyrus tos atvejus, jeigu bus mediciniškai įrodyta, kad dėl to įvyko kažkokie pakitimai smegenyse, kurie negavo deguonies, įvyko koks nors kraujo išsiliejimas ar panašiai. Na, jūs sąrašą matėte, jis pakankamai ilgas, bet jeigu mergina patyrusi seksualinį smurtą, tokio lygio sužalojimus, palikta gulėti kažkur vidury pievos naktį, ir dar praėjus metam iki šiol besitvarkantį fizinę savo sveikatą, aš jau nekalbu apie psichologinę traumą, jeigu mes tai traktuojam kaip nesunkų sveikato sutrikdymą, na, ką gali galvoti žmonės, ar ne? Kaip jie tą situaciją gali priimti? Na, aš manau, kad jie tiesiog nepasitiki nei teismais, nei mūsų teismo ekspertais, kurie tokias išvadas pateikia, iš karto atsiranda spėliojimai, gandai, kad viskas buvo nupirkta, susitarta, ar ne, kad buvo sumokėti kyšiai ekspertam, kad jie tokias išvadas pateiktų ir taip toliau. Ir labai sunku įtikinti, kad na ne, gal pas mus iš tikrųjų tiesiog netobuli įstatymai. Lygiai tą patį visi kalba apie teismus. Kai jie mato tokius sprendimus, jie sako, palaukit, čia nėra teisingumas. Mes nesam patenkinti, auka nėra apginta, visuomenė nėra apginta, mes nepasiekėm bausmės jokių tikslų, pirmiausia, mes nepasiekėm tikslų, kad tai būtų prevencija kitiem, kad jie bijotų nusikalsti, ar ne? Mes neapsaugom aukos, kad jinai jaustųsi saugi bent kurį laiką. Priešingai, mes galime sukurti precedentą, kad aukos jos tiesiog nenorės kreiptis, matydamos, kad tiek laiko prasitęsęs procesas, daugiau negu metus, pareikalavęs daug lėšų, daug pastangų, daug streso, daug laiko, jisai iš principo baigės niekuo. Ir dar daugiau mes galim paskatinti smurtautojus, kurie sako, žiūrėkit, jeigu aš esu neteistas, 5000, 3,5 metų liktinai ir aš galiu daryti su žmogum praktiškai, ką aš noriu. Aš manau, kad tai yra, mes jau turėjome tokią istoriją, Klonio gatvės istoriją, Garliavoje, ar ne? Fizinėmis kliūtimis, trukdančiamis vykdyti teismo nutartį, gali būti vartai, varteliai, tvoros, durys, surišimo, surakinimo ir kitokios priemonės. O taip pat ir asmenys savo pasyviais arba aktyviais veiksmais, trukdantis vykdyti teismo nutartį. Kai ten daug labai aplinkybių, aš visą laiką ruošiuosi padaryti apie tai epizodą, aš jau jį pradėjau daryti, aš kalbuosiu su žmonėmis ir aš suprantu, kad tie liudijimai yra tokie prieštaringi, tos nuomonės yra tokios skirtingos, o taip nesinori nueiti tik tai paviršiumi. Bet aš suprantu vieną dalyką, tenai buvo aiškus didelis masės žmonių nepasitikėjimo jausmas mūsų teisingumo sistema, mūsų teisėtvarko sistema. Žmonėm nebuvo įrodyta, kad valstybė gali garantuoti ir vykdyti teisingumą efektyviai. Ir tada minė ima į savo rankas teisingumo vykdymą, o tai visada yra labai blogai. Tai jau nebėra teisinė valstybė. Tai yra minios linčas. Ir čia dabar kas vyksta socialiniuose tinkluose, kas vyksta, sakykime, na, viešose pasisakymuose, aš ten mačiau Jurgis ir didžiulis ir Erika Jennings didžiulė pareiškia, kad nepasitiki teismų sistema, įvairūs iš skirtingų sferų žmonės dalinasi Facebook'e, kad jie lygiai taip pat jie nepasitiki, jie mano, kad turi būti rengiamos kažkokios keršto akcijos ir taip toliau. Tai yra didžiausias pavojaus signalas mūsų teismam, kad iš tikrųjų žmonės nejaučia, kad teisingumas buvo įvykdytas. Ir jeigu taip, tada mes turime problemą. Tai nėra tik tai smurtautojo klausimas. Tai nėra tik tai teisiamojo, nuteisto klausimas, kaip jisai jausis, ar ne.
daug kas sako, kad žiūrėkit, galbūt jam pakaks tos bausmės, kuri yra skirta, kam žmogų, jauną žmogų dabar sodinti kalėjimą, galų galia jisai sėdėdamas ten pataisos namuose negalės ir kompensuoti išlaidų tinkamai ar ne ir taip toliau. Bet klausimas juk yra ne tik jo klausimas, tai yra kaip mes traktuosime ateityje štai tokius nusikaltimus. Ir kai išeina teisininkai ir pasako, kad žiūrėkit, mes nuspręsim, kaip juos traktuoti ir mes juos visus traktuojame vienodai, tai žmonės tada išgirsta labai aiškiai visais tokiais atvejais, bandymais išprivartauti, kai yra sumušama nepilnametė mergina, visais atvejais bus traktuojama taip pat lygtinis laisvės atėmimas ir kažkokia santykinai nedidelė finansinė bauda. Toks sprendimas turbūt tikrai nuvils nukentėjusiųjų pusę. Sprendimas yra tikrai didelės apimties. Tas disbalansas tarp teisingumo vykdymo nustatytų taisyklių ir lūkesčių nukentėjusios mes ar visuomenės, kuri tikrai, na, leisiu savo pamastyti, kad nėra teisininkai, didžiaja dalimi skiriasi. Ar mus tai tenkina, ar tave tai tenkina, manęs tai netenkina. Ir čia yra didžiausia problema. Ir aš dar iškart pasakysiu, kad tai nėra pirmas toks atvejis. Kai aš pradėjau dirbti premjero patarėjo, mes turėjome didžiulę istoriją. Tai buvo ir prezidentūros siūlymai, ir vyriausybės siūlymai. Seimėje buvo praktiškai vienbalsiai palaikyti, kad griežtinti atsakomybę už korupcinius nusikaltimus. Dėl to, kad Bernatonio vyriausybė savo metu pertvarkė, padarė tokius pataisimus baudžiamame kodekse, kad žmonės atlikę korupcinius nusikaltimus, jie praktiškai pirmą kartą niekada negalėdavo atsisėsti už grotų. Visą laiką jam grėsdavo tik tai finansinės bausmės. Turint galvoj, kokio masto korupciniai nusikaltimai Lietuvoje vykdomi, turint galvoj, kiek jie yra latentiški, tai yra, kad tik tai maža dalis jų išaiškėja, turint galvoj statistiką, kurią citavo ir prezidentūra, ir vyriausybė, ar ne, ir aš apie tai kalbėjau, ir ponė Svetikaitė, prezidentės patarėja teisės klausimais, ir grupės vadovė apie tai kalbėjo. Iš tikrųjų buvo rodoma statistika, kaip teismai liberaliai skiria labai labai mažas bausmes ir iš principo išvengia atsakomybės asmenis, kurie yra teisiami už korupcinius nusikaltimus. Ką padarė Seimas? Jisai net ne tai, kad sugriežtino, iš tikrųjų sugriežtino, bet čia nesmė, kad sugriežtino aukštutinės sankcijas, bet atėmė iš teisėjų teisę, diskreciją individualizuoti bausmes. Tai yra, buvo pakelta apatinė kartelė. Teisėjas nebegalėjo skirti labai lengvos, labai švelnios bausmės, jisai privalėjo iš karto vertinti situaciją nuo griežtesnės sankcijos. Mano galva taip, teisėjai supyko, apie tai tikrai nekartą man pačiam teko diskutuoti ir aš mačiau tą reakciją. Toks jausmas buvo, kad teisėjai supyko, kodėl jis nepasitikima ir kodėl bandoma varžyti jų laisvę individualizuoti bausmes, bet tai iš tikrųjų taip ir buvo. Politikai, visuomenės veikėjai, jie aiškiai matė, kad ta praktika, kurioje susiformavusi, jinai yra ydinga ir jeigu teisėjai patys nesugeba pakeisti tos praktikos, tokiu atveju turi įsikišti politikai, įstatymų leidėjai ir tiesiog griežtinti teisės aktus. Ir aš manau, kad čia situacija artėja prie tos pačios. Jeigu mes turim tokią absurdišką situaciją, kad nepaisint milžiniško visuomenės nepasitikėjimo, teismai toliau sakys, kad mes turime tokią susiformavusią praktiką ir mes jos nekeisim, nes mums atrodo, kad jinai yra puiki, yra tik tai du keliai. Arba mes iš tikrųjų turėsime politikus, kurie privalės griežtinti teisės aktus ir atimti eilinį kartą iš teisėjų galimybę spręsti, o aš priminsiu, prisiminkit visus korupcijos skandalus, kurie nuvilnyjo, prisiminkite apkaltos visus procesus ir taip toliau, kiek teisėjų buvo atleista, mes negalim kalbėti, kad mes turim idealiai veikiančią teismų sistemą, švarę, skaidrę, kurioje nėra jokių problemų, kur teisėjai neturi problemų su kompetencija, su savo sąžiningumu. Kaip vertina savo sulaikymą? Visko yra, kaip ir visur, ir mes turime tai pripažinti. Tai jeigu politikai to nedarys, aš manau, kad yra dar liūdnesnis scenarijus, nes tokiais atvejais, ar ne, kai paliečiama artimųjų sveikata, kai aš jau nekalbu apie tokius dalykus kaip seksualiniai nusikaltimai, mes tiesiog keliausime visi į tuos laikus, kai žmonės ims teisingumą vykdyti patys.
jie tiesiog nepasitikės valstybę, kuri tą teisingumą gali įvykdyti už juos ir mes turėsime labai labai liūdnas pasekmes. Už tai aš tikrai tikiuosi ir viliuosi, kad aukščiausiasis teismas vis dėlto rimtai pasižiūrės į šitą bylą ir nepadės taško šito istorijoje, tiesiog konstatuodamas, kad tiek Tauragės apylinkės teismas, tiek paskui apeliacinė institucija Klaipėdos apygardos teismas buvo teisus priimdami tokius sprendimus. Vis dėlto reikia matyti ir platesnį kontekstą. O kalbant apie kontekstą, pabaigai aš pasilikau interviu su būtent Karolinos advokatu, aišku, tėtis atstovauja jos interesus, bet tai yra advokatas, kuris gina nukentėjusios pusę, Mindaugas Vasiliauskas. Štai ką mes su juo pasikalbėjome, aš manau, kad jums tai bus įdomu. Mes labai daug dabar diskutuojame apie bausmes. Iš esmės tai yra esminis klausimas, kai mes kalbam apie smurtinius nusikaltimus. Labai daug internete palyginimų, ar ne, kad, nežinau, už lengvus narkotikus, stumbro nužudimą, ten dar kažką, gresia kalėjimas arba baudos 3-4 kartus didesnės negu dabar priteista. Galit jūs tą aspektą paaiškinti, kaip teismai apskritai parenka bausmes tokiuose vat nusikaltimuose? Tai esmė yra tame, kad kiekvieną nusikalstamą veiką ir bylą tirdamas teismas privalo, na, kad namajam individualizuot bausmę. Tai bausmė individualizuojama atsižvelgiant į visą eilę dalykų, tiek veikos pavojingumą, tiek pačio kaltinamo asmenybę, ar jisai teistas, neteistas, kaip ta veika vertinama įstatymų leidėjo, ar tai sunkus, ar tai labai sunkus nusikaltimas. Na ir problemų tame be jokios abejonės yra daug, nes tiesiog žmonėms trūksta pačio teisingumo. Nes, na, jeigu tu jauti, kad tas nuosprendis iš esmės yra neteisingas ir pradedi lyginti tokias situacijas, kaip, nu, mes ir patys lyginam advokatai, kaip žmogus ten už suktinę ir pavaišinimą draugo nubaudžiamas realia laisvės atėmimo bausme kaip narkotikų platintojas ar ne kažkoks, nors tai buvo atsitiktinis jaunuolio kažkoks elgesys. Ir kur turim pavyzdžius, nus, vat, kaip ir nukentėjusios pavyzdį, kur yra žiaurus, brutalus, smurtiniai veiksmai prieš nepilnametę merginą. Ir po to vėlgi tas elgesys kaltinamojo iškart, kas čia akcentuojama ir dėl ko aš manyčiau, kad apeliacinės instancijos teismas suklydo, tai kai pradeda akcentuoti, kad vis tik manytina, kad jis galima pasiekti bausmės tikslus, ne tai, kad laisvės atėmimo bausmės, bet neatsižvelgiama į tai, kad iškart po ikiteisminio tyrimo pradėjimo pirmos apklausos metu asmuo visiškai neigia savo kaltę. Tai ta pradžia buvo tokia. Ir paskui nematyti tos pradžios šioje byloje, na tai aš manau, kad yra didžiausia klaida. Mindaugai, 10 tūkstančių už kaip kompensaciją, nuo 5 tūkstančių iki 10 tūkstančių padidinta, tai iš viso yra adekvatu, mes dar pakalbėsime apie laisvės atėmimo bausmę, bet kompensacija už turtinius, neturtinius nuostolius. Taip, tai vėlgi mes su tuo taip pat nesutinkame ir apeliacinių skundų nesutikome. Bet šiuo atveju, aš manau, teismas tiesiog nesiryžo nueiti kitų kelių, nelengviausių kelių ir pats tavo tiesiog panašaus pobūdžio bylose suformuota anksčiau Lietuvos aukščiausiojo teismo praktika, kuri mano individualia nuomonė akivaizdžiai stagnuoja jau dešimtmetį ir akivaizdžiai skriaudžia nukentėjusiuosius tokio pobūdžio bylose. Na ir daugelio palyginimai, ar ne, tai iš tiesų ir iššaukia tą neteisingumo jausmą, kaip, tarkim, už kažkokius tai gyvūnų, ar ne, nužudimus ir gaunasi taip, kad asmenys nubaudžiami daug didesnėmis sumomis ir daug didesnės patiria bausmės, piniginę išraišką. Aš dar paklausiu, jeigu mes kalbam, ar tai yra teismų praktika individualizuojant bausmę problema, ar tiesiog mūsų įstatymai sutvarkyti taip, kad sankcijos griežtesnės už kartais mažesnio pavojingumo nusikaltimus numatytos? Ne, sankcijos yra numatytos šiaip pakankamas. Tiesiog vat, tas individualizavimas bausmių pas mus labai labai varijuoja ir labai dažnai varijuoja ne nukentėjusiųjų, o būtent kaltinamųjų naudai. Man iš tiesų tas nesuprantama ir dėl ko visą laiką užduodamas klausimas,
na štai liktai jaunas, kaip pavyzdys, kaltinamasis, iš kogi jis gražins tas sumas. Na tai neturėtų būti problema teismo nagrinėjančio vylą, kad neva tai paskyrus didesnį bausmę susidurs su problemomis, ją gražinant kaltinamasis. Palaukit, jeigu tu atlikai tokius veiksmus, tai paskui būk toks protingas ir su galva, kaip atlyginti pilnai tą žalą, dirbti dviejose darbuose, kaip nori tą daryk, bet čia jau neturėtų būti problema kažkieno kito, o ne pačio kaltinimo, kuris atliko tokius veiksmus. Mes kalbam dažnai, kad bausmė turi ir tą atgrasymo funkciją. Dabar tai, ką aš girdžiu, ir čia irgi kažkiek aš tai nuomonė pritariu, kad susidaro įspūdis, kad tu gali taip elgtis ir iš esmės išvengti to paties laisvės atėmimo arba atsipirkti gana nedidelę sumą. Turint galvoje sulaužytas žandikaulis, išmuštas dantis, smurtas, ten iki seksualinio prievartavimo neprieita, bet irgi neaišku tiksliai, ar sustojo, ar nesustojo tokiomis aplinkybėmis. Kokią žinutę tai pasiunčia tada kitiem? Na tai vien tik aš galiu paantrinti jums, Skirmantai. Pagalvokit apie tos nepilnamečius dalyvavusius toje šventėje, kurie toj pat po įvykio girdėjo sarkastiškus, tiesiog ciniškus žodžius, kad man vis tiek nieko nebus. Mane čia dėdės tėvai yra ištrauks. Na, jaunas žmogus, ar ne, tokius žodžius girdėdamas ir matydamas toliau tokius teismų sprendimus sekančius. Nu, kokia jis gali susidaryti nuomonę apie apskritai, apie Lietuvos teismų sistemą, apie teismų darbą? Nuteistasis prašė jį išteisinti dėl pasikėsinimo išžaginti. Teismas pasakė, kad visgi buvo pasikėsinta išžaginti ir nebaigta tik todėl, kad mergina aktyviai priešinosi. O nukentėjusiųjų prokuroro apeliaciniai skundai patenkinti iš dalies. Tai yra padidintas neturtinės žalos atlyginimas merginai iki 10 000 eurų. O pasisakant dėl griežtesnės bausmės ir bausmės vykdymo atidėjimo, buvo pažymėta, kad byloje buvo visi bausmės vykdymo atidėjimo pagrindai, nes šiuo atveju itin svarbu buvo atsižvelgti į nuteistojo resocializaciją. Į bylą jis patikė duomenis, kad charakterizuojamas teigiamai, kad pasikeitė, kad neturi jokių neigiamų elgesio įpročių, nėra įtraukusi vaikų rizikos grupę, turi teigiamą tėvų pavyzdį. Bet kokiu atveju teismas suabsoliutino kaltinamo asmenybę, jos pokyčius po nusikalstamos veikos padarymo, nes jeigu mes atkreipiam dėmesį, kada tie pokyčiai įvyko, įvyko jie tada, kaip mano įsitikinimu, jis išklausė merginos pasakojimą teisme, kaip jinai viską gerai prisiminė ir kaip jinai viską nuoširdžiai papasakojo. Tada jisai, mano nuomonė, suprato, kad išvengti visiškai baudžiamosios atsakomybės jam nepavyks. Ir tada prasidėjo ta vadinama jau teigiama resocializacija. Tai, kad skundas skundė visos šalis, kas kuo argumentuodamos, vieni dėl bausmės griežtumo, kiti dėl perkvalifikavimo, ką tai sako? Tai ir sako, kad teismo sprendimu nebuvo patenkinta ne viena šalis. Tai be to, bet kokiu atveju, nemanau, mūsų argumentai įtakojo ir Klaipėdos apygardos prokuratūros veiksmus, kad pasikeitė prokuroras visų pirma ir nors prokurorė atstovavusi ir palaikusi valstybinį kaltinimą pirmosios instancijos teisme, mūsų nuomonė padarė ir tam tikrų procesinių pažeidimų, vėlgi pasikeitė pati pozicija, kad nuspręsta buvo teikti tiek skundą, tiek ir ginčyti bausmės paskirimą, būtent prašyti realios laisvės atėmimo bausmės. O paaiškinkit man, aš gal ne visai suprantu, jeigu asmuo sako, kad jisai gailis ir ten pripažįsta savo kaltę, nes aš sunkiai įsivaizduoju, kad žmogus gali gailėtis ir tuo pačiu metu sakyti, kad aš nekaltas. Ir tuo pačiu metu jisai skundžia apskritai patį faktą, kad jam kvalifikuojama tai kaip bandymas išprievartauti. Kaip tai dera šitie dalykai tarpusavį, tai dėl ko jisai gailisi? Tai va, matau, čia mes irgi į tai apeliavom dėl pažeidimo atliekant sutrumpintą įrodymų tyrimą, kai visos aplinkybės yra aiškios byloje. Mes sakėme, kad tikrai jos nebuvo aiškios ir nebuvo galima atlikti to sutrumpintą įrodymų tyrimo. Ir tai tik patvirtino jo gynėjo skundas, kuriame, kaip ir jūs pastebėjote, jisai skundė tai, kad neva tai asmuo savanoriškai atsisakė padaryti nusikalstamą veiką.
Ir tą skundą pasirašo ir pats kaltinamasis. Tai kyla natūralus klausimas. Tu prisipažįsti ar ne pilnai, kad atlikai tos veiksmus, pripažįsti kaltinimo nustatytas faktinės aplinkybės, o pasibaigus ir priėmus nuosprendį, tu skundi. Neva tai neteisingai teismas tavo prisipažinimą įvertina. Tai aišku, teisme buvo gynėjo apžaista, kad čia yra mano nuomonė ar ne, kad čia kaltinamasis tik kaip procesinį dokumentą pasirašė, aš manau, kad iš tų ištirtų duomenų galėjau susidaryti tokią nuomonę, bet tai yra, na, mano nuomonė, tik tai gynybos taktika. Taip, tai, kad kasacinis skundas bus rengiamas, aš tikrai galiu patikinti, kad tai mes padarysime, nes jau turiu tėčio išreikštą poziciją, kad jis nenuleidžia rankų, nusprendęs kovoti iki galo ir pasinaudoti kasacijos galimybę. Iš tiesų, Lietuvos aukščiausiasis teismas priima tik labai nedidelę dalį kasacinių skundų. Na, bet vėlgi, atsižvelgiant į rezonansą, atsižvelgiant į proceso pažeidimus, kuriuos mes, na, jau dėstume nuo proceso pradžios, aš tikrai tikiuosi, kad tas kasacinis skundas atrankos kolegijos bus priimtas ir bus nagrinėjamas ir tikrai tokioj byloj pasisakys Lietuvos aukščiausiasis teismas. Mano klausimas, kaip, na, nežinau, kas yra tas teisinis gėris tada tokiu atveju, jeigu ir auka jaučiasi, kad nepatenkinta, ir visuomenė mato, kad yra per švelni bausmė, ką mes tada šitoje vietoje šitam procese apgynėm, arba teismas apgynė, kaip tai visą tai traktuot? Tai įvardinkim tiesiai, apgynė kaltinamai. Apginti vieno žmogaus interesą. Nes toks teismo sprendimas, koks jis dabar yra, kaip ir suprantat, netenkina nukentėjusiųjų, visos visuomenės jis taip pat netenkina, jis akivaizdžiai neteisingas. Tai kieno interesą apginti, o baudžiamasis procesas buvo sukurtas visai ne tam. Baudžiamasis procesas, viskas, kas yra, tai jis tiesiog turi išsaugoti kaltinimo teises, kad na, nebūtų procesiškai pažeidimų, kad tas procesas būtų legitimus, ar ne? Bet jis turi pagrindinį tikslą pasiekti, kad kiekvienas asmuo padaręs nusikalstamą veiką būtų teisingai nubaustas už tai, ką jisai padarė. Ir visiškai... Ar šitas tikslas pasiektas, na, aš tikrai abejoju su tokia bausme. Paskutinis visiškai pasitikslinimas, nes aš to neradau. Mindaugai, o kokia buvo advokato jūsų pozicija ir nukentėjusios, kas būtų adekvati bausmė? Tai adekvati bausmė, aš savo apeliaciniam skunde ir jį palaikydamas maniau, kad 5 metai laisvės atėmimo bausmė, reali laisvės atėmimo bausmė būtų tikrai ta bausmė, kuri būtų teisinga ir visiškai patenkinti civilinį ieškinį byloje. Na ką, rezumuokim. Žinot, aš pats kažkada studijavau teisę, baigiau ir bakalaurą, ir magistratūrą. Aš prisimenu kelis tokius fundamentalius principus, ar ne, kad na, pirmiausia, mums buvo aiškinama, kad justicija est fundamentum regnorum, kad teisė yra valstybės pagrindas. Taip pat mums buvo sakoma, kad dura lex sed lex, tai yra gal ir blogas įstatymas, bet jis vis tiek įstatymas, jo vis tiek reikia laikytis. Bet lygiai taip pat šalia to mums buvo aiškinama, kad yra ir teisme galiojantis principai tokie kaip teisingumo, proporcingumo, kad turinys visada turi prioritetą prieš formą, nes jeigu tu matai, kad žmogus tau tiesiog atnešė lapelį su gera charakteristika ir, nežinau, išspaudė ašarą kažkur ant teisiamų suolo, tai dar nereiškia, kad tas asmuo tai daro nuoširdžiai ir kad tas asmuo ateityje nenusikals. Šiandien yra labai labai daug abejonių dėl tokių sprendimų, kuriuos priėmo Lietuvos teismai. Aš puikiai suprantu teisininkus ir tuos teisininkus, kurie kalba viešai ir jie sako, kad na, iš tikrųjų, galbūt mes neturėtume sodinti daug žmonių už grotų dėl to, kad Lietuva ir taip yra viena iš pirmaujančių Europos Sąjungoje valstybių, kurioje labai daug žmonių atlieka bausmes. Bet man visą laiką kyla klausimas, kad galbūt iš tikrųjų mes neturėtume sodinti už grotų žmonių už, na, nežinau, kai kurios turtinius nusikaltimus, ar ne, kai, sakykime, vagystės yra ten tikrai smulkių mastų, kai žmonės nesukuria tokio pavojingumo pasiekmių aplinkiniams, kaip kad mes kalbame šitoje situacijoje. Tai yra ir sužalojimai, tai yra ir didžiulė, milžiniška ir turbūt niekada nepagysianti psichologinė trauma, tai yra seksualinė prievarta. Tai
turbūt va čia yra esmė. Ir tie visi principai, apie kuriuos aš dabar kalbėjau, jie bet kuriuo atveju nublanksta prieš kitą principą, kuris taip pat mums buvo sakomas, kad teisė gali veikti tik tai tol, kol piliečiai tiki, kad ta teisė apgina juos, ar ne? Tol, kol jie iš tikrųjų tiki įstatymais. Be abejo, yra valstybei, kur įstatymai gali būti na, nesąžiningi, kur, nežinau, diktatorius įsivedinėja savo tvarkas ir viską laiko tik tai represinių struktūrų dėka. Aš nemanau, kad Lietuva yra tokia valstybė. Aš manau, kad Lietuva yra demokratinė valstybė, kur visi turi susitarti, jog įstatymai turi būti visuotinas gėris, kad įstatymai turėtų ginti visus mus. Tai vat čia yra esminis klausimas, kad mes galime turėti praktikas, kurios galbūt bus suprantamos ir ir atrodys labai labai geros saujeliai žmonių, saujeliai teisininkų, teisėjų ir panašiai. Mes galime turėti sprendimus, kuriais labai džiaugsis teisėmieji, bet lygiai taip pat mes galime turėti tose pačiose bylose didžiulį visuomenės nusivylimą, didžiulį neteisingumo jausmą ir visas problemas, kurias jau aš aptarinėjau ir nebesikartosiu. Tai va čia turbūt yra tas dalykas, kurį reikėtų taisyti. Aš nežinau, ar kasacinė instancija, tai yra aukščiausiasis teismas, yra pajėgus keisti praktiką ir tai daryti. Galbūt tam reikia politikų įsikišimo, aš tik tai priminsiu, kad pats prezidentas kažkada važiavo aplankyti merginos, ar ne, sužalotos merginos. Na ir mes matome, kad prezidento įsikišimas lėmė tai, kad antraštės visur yra, jog smurtautojas triumfuoja. Nežinau, man asmeniškai dėl to, kaip Lietuvos piliečių yra tiesiog elementariai apmaudu. Ir aišku, čia ne politikų įsikišimo klausimas ir bendrai visą laiką yra labai slidu kalbėti apie teismų sprendimus. Bet šiuo atveju aš nesu kažkokia suinteresuota pusė, aš domiuosi šitą istoriją taip, kaip žmogus, kuris nesusijęs, aš nepažįstu nei merginos, nei jos artimųjų, na, galiu sakyti, galbūt nepažinojau iki šito video, aš nežinau iš tikrųjų visų detalių, man tai teko gilintis atėjus ir daryti savo išvadas. Ir aš tikiuosi, kad tos išvados jums buvo įdomios. Dabar tik tai paskutiniai formalumai likę. Pirmiausia, ačiū labai, kad pasižiūrėjote. Aš vėlai naktį baigiu rašinėti šitą video, kelias valandas pamiegos ir man teks vėl važiuoti kelis šimtus kilometrų tam, kad padaryti labai labai įdomų interviu. Na, kartais dėl tų kelių sakinių verta nuvažiuoti tuos kelis šimtus kilometrų. Aš tikiuosi, kad man pavyks pakeliui užvažiuoti į Jurbarką, na, o jeigu labai spaus laikas, tai kitą savaitę aš susitiksiu su nukentėjusios merginos tėčiu, mes tai esame jau aptarę. Galiu tik tai priminti, praėjusiame video aš sakiau, kad vienos Klaipėdos bendruomenės vadoviai, lyderiai, kurie yra tampama po teismus, įmonės Raguvylė, bandoma iš jos išsireikalauti paneigimo. Aš pasakiau, kad tikrai tokie žmonės, kurie gina savo teises ir nebijo kalbėti, na, jie turi iš tikrųjų sulaukti tam tikros paramos. Šiuo atveju aš įsipareigojau apmokėti 1400 eurų advokato sąskaitą. Aš nepasakosiu, kokiu būdu aš padėsiu Karolinos artimiesiems, bet aš galiu pasakyti, kad tai bus didžiausia parama, kurią aš esu kada nors suteikęs, visokiojopą parama, kurią aš esu kada nors suteikęs nuo mano Patreon atsiradimo. Už tai aš galiu irgi padėkoti savo Patreon rėmėjams, nes šiuo metu, kol aš dar nepatiriu tokio milžiniško spaudimo, kokį patiria kai kurie kiti aktyvus visuomeniški žmonės, aš galiu jiem padėti ir jūsų parama pasidalinti taip pat ir su jais. Jūs matote vėlgi knygą Audriaus Kačkausko, Neleisk angelui nukristi nuo pėties už mano nugaros. Prieš, na, praeitą savaitę aš padariau konkursą, 10 iš jūsų komentavus ir siūlusių savo knygas laimės su parašu autoriaus šitas knygas, jos bus išsiustos čia, YouTube kanale, ir 10 mano Patreon darbdavių taip pat, kurie komentavo prie įrašo, taip pat laimės 10 šitų knygų. Iš viso bus pralošta 20 knygų, aš labai džiaugiuosi, kad jas galėsiu nupirkti iš autoriaus, aš tikiuosi, kad Audriui nebus sunku pasirašyti, na ir mes bendrom jėgom išsiųsime jums tas knygas. Taip pat dar vienas dalykas, kaip visada, jeigu jum patiko, jeigu jūs matote prasmę šitame kanale, prenumeruokite jį, parašykite komentarą, paspauskite like, visa tai leis man šitą video, na, tiesiog parodyti didesnei auditorijai, jį pamatys daugiau žmonių. Taip pat aš labai esu dėkingas visiems savo Patreon rėmėjams, nuoroda yra video prašyme, jeigu jūs norite tapti mano darbdaviu, jeigu jūs norite pamatyti daugiau turinio, kurio nėra YouTube, jūs galite tai padaryti,
Jūs galite pasiklausyti mano podcast'o, būtent nuo praėjusios savaitės mes pradėjome 3 šį podcast'ą vesti, dabar jau nebepasakosiu apie tai ilgiau, tiesiog jūs galite nueiti mano Patreon paskyrą ir viską pamatyti, arba tiesiog pasižiūrėti mano video YouTube kanale, visa tai buvo anonsuota. Tai viskas, ką aš jums norėjau pasakyti šiandien, ačiū jums labai ir iki. Tiesa yra svarbu.